Ko gero visi nuotykių ieškotojai žino, kad apleistų vietų Latvijoje yra gerokai daugiau nei Lietuvoje. Mažesni kaimeliai ir miesteliai čia visai pamiršti. Šiandien mano dienos tikslas – Latvijoje aplankyti apleistą bažnyčią ir mokyklą. Ši evangelikų liuteronų bažnyčia jau daug metų stovi apleista. Vienas šaltinis teigia, kad nuo 1960 metų. Patekę į vidų, nieko įspūdingo nepamatysite. Bažnyčia jau seniai nebeturi stogo. Panašu, jog bažnyčia nėra visiškai užmiršta. Galima aptikti žvakių. Panašu, kad čia kažkas ieškojo lobių. Vos už kelių šimtų metrų nuo bažnyčios matosi kažkoks keistas bokštelis. Jis iš sukryžiuotų kaulų. Tokį vaizdą pamatyti kapinėse, man atrodo, gan neįprasta. O dabar truputį patyrinėsiu kapines. Kol vaikščiau po kapines ir pragiedrėjo dangus. Dabar keliauju link apleistos mokyklos, kuri kažkada padarė neblogą įspūdį. Kai lankiausi prieš kelis metus, nedrįsau nusileisti į mokyklos rūsį. Dabar bus proga. Nors ir mokykla aptverta, bet vis tiek rasiu plyšį, kaip patekti. Deja, viduje nepamatysite praktiškai nieko, kas primintų mokyklos laikus. Apleistose pastatuose tokie užrašai yra gan įprastas dalykas. Lietuviai čia yra dažni svečiai. Na, o dabar laikas leistis į rūsį. Na, nesinori, kad supuvę mediniai laiptai įlūžtų. Ėjau nedrąsiai ir truputį su baime, nes nežinojau, kas slepiasi tamsoje. Rūsyje jaučiau šaltį, bet tai manau normalu. Čia šlapas žiauriai.
Lipu į antrą aukštą, noriu surasti mokyklos salę, kuri kažkada padarė gerą įspūdį. Pamačius salę teko nusivilti. Pastatas panašu bandomas griauti, tik nesuprantu kodėl. O anksčiau viskas atrodė taip. Į trečią aukštą nusprendžiau nelipti. O dabar parodysiu, kas slepiasi šalia esančiam pastate. Čia kažkas sugalvoja atsikratyti savo šiukšliam. Laikas keliauti link Lietuvos. Netyčia užmačiau senos sodybos likučius. Šis išlikęs rūsys sudomino. Bet viduje nebuvo nieko ypatingo. Netoliese aptikau kažką panašaus į šulinio liekanas, nors gal tai ne šulinys, nežinau. Šiandien viskas, ką norėjau parodyti, ačiū, kad žiūrėjote ir laukite kitų video.